Sako, kad teatras prasideda nuo rūbinės. Bet aš galvoju, kad teatras ir prasideda ir baigėsi nuo pagrindinės scenos uždangos. Ką tu manai? Tu teisus 100%. Jau po tą uždangą, ten ir rūbinė, ir bufetas, ir darbuotojai, ir personalas, ir tada artistai, aišku, be artisto teatro nėra. Aš labai džiaugiuosi, aišku, ir didžiuojos, kad ta rūtelė, kurią padarė vat, mūsų kultūro namai, jinai, nu, vis dėlto, čia, nu, kaip tas briliantas teatro karūnoje. Ir iš tikrųjų labai nuostabu, nes ta kultūrinė terpė ir žmonės, kurie mėgsta spektaklius ir operą, jie visą laiką supranta tokius dalykus. Nu, teatre dabar aišku visko yra ir butaforijos ir plasmasis, bet norėjosi, kad toj užuoldai, kuri mes vis dėlto ne plastikinė užuolda, o tikras šilkinis aksomas, kurio čia šimtai metrų ir toks aukštis ir visai kita, tai norėjosi, kad ta rūtelė būtų jau tas, kaip sakant, deimantas toj karūnai. Ir nuostabu, kad ta tradicija tęsiasi, kad rūta istorinis momentas, aš labai džiaugiuosi, jūs negalvokit, kad matot vat rūtelę, auksų siuvinėt ir taip toliau. Ir tai čia pat žaliausias auksas, koks be gali būti. Po apačia yra žalias tiulis ir po apačia dar yra žvinuota labai labai irgi kelių atspalvių. Buvo vienas buvo į auksas į geltonumą, kitas į raudonumą ir taip toliau. Mes galim net nueiti arčiau pažiūrėti. Dabar vat, gal čia geltonesnė šviesa, bet jeigu iš tikrųjų normali, tai jeigu iš arti jūs pamatysit, jinai yra to žalio momento kažkur tai. Ir jisai labai aiškiai, žinai, pasimato vis dėlto viduriai ir čia optinis lūžis pasidaro, kaip vis dėlto toks, kaip bažnytinis tas siuvinėjimas, žinai. Aš duosiu paslapti, kas prieis arčiau, vis laik žinos, kad čia bus ne vien tik mūsų šimtmečio inicialas, bet ir Juozas Statkevičiaus ženklas. Padariau slapta. Žiūrėkit, yra paslaptis tikrai labai juokinga, gal kas nors pamatys, o nežinau, ar operatorius matė. Bet aš manau, kad kai jau dar vieną rūtelę, nežinau, ar būsiu gyvas, darysim, reikėtų visus surašyti. Ir Aleksą, ir visus baleto šokėjus, ir Noreiką, ir visus, kurie šitam teatre dainavo, kurie po šitą užuolaidą buvo ir, nežinau, daugelį metų linksmino mūsų žiūrovus ir kėlė kultūrinį veidą Lietuvos. Ir dar aš pasakysiu vieną kartą, kodėl rūta, aš irgi galvoju, kodėl yra rūta. Pats minėjai, tai atėjo iš dvarų. Iš dvarų, iš vienuolynų, prašau. Tai apie ką tai yra? Kodėl ta rūta? Dėl to, kad elitinė kultūra iš karališkos valstybės, tai yra Lietuvos, mes perkeliam visiems žmonėms, kad jie suprastų, kas yra tas aukštasis menas. Ir rūta, man atrodo, tai ir spinduliuoja. Taip. Aukštą meną, kurį galbūt galėtų suprasti visi. Daug dieve, kad visi suprastų. Kviečiame į visas premjeras ir dažniau lankytis teatruose. Užtenka valgyti namuose, reikia eiti į teatrą.